Utenos Juventusas svečiuojasi pas 7 vietoje esančius Šiaulius. Šiaulinizantui Evaldui Šauliui. Gražus reidas Kenny Gainsas pelno pirmuosius klubui, nepaisant visų pastangų ir pratesimo su Lietuvos rytu baigėsi vis dėlto tos varžybos kibi Juventus komandos gynyba. Geras perdavimas Laurynui Biručiui ir Zaisloftas labai tolimas. Kičkauskis palieka kamuolį Laronui Dendi, kuris retas reiškinys. Šiandien, kai tenka man pasakyti tokius žodžius, jog kas nors įstrigo kieno nors gynyboje. Šaulys įsibėgėja kaip reikia. Blokas Nikui Zaisloftui. Birutis spėja išmesti kamuolį. Zaisloftas vėl iš toli ir vėl taikliai. Zaisloftas, na dar pataikys. Aišku, aišku pataikys Nikas Zaisloftas. Zaisloftas vėl marširuoja ties tritaškio liniją, o čia alejupas. Alejupas. Iš tų krepšininkų, kuriuos naudoja rotacijoje Antanas Sireika. O Birutis. Dar vienas Zaisloftas tritaškis. Koks alejupas. Dar du. Zaisloftas. Dar vienas. Dar vienas. 12. Šiaulių ekipa tiesiog šiandien nušlavė nuo kelio Utenos Juventus krepšininkus. Galutinis rezultatas dar kartą. 120 Šiauliai. 84 Juventus.